sveikinasi su jumis tiesiogiai iš Kėdainių, kur jau netrukus startuos Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyras 2020 išgelbėjo Juventus komanda. Patrikas Milleris, o čia Abraham Atsanka, galingas jo dėjimas į sekundžių prienų ekipos ataką. Ignas Sargiūnas gerai surado Giovaną Durhamą. Sargiūnas iki galo meta pats ir dar du Ignas Sargiūnas taškai. Paulius Murauskas, Amaras, Sylas, Darylas, Duala, jauni žaidėjai. Tarpinioji pirmojo kėlinio minutė pradėjo tiksėti čia Kėdainių arenoje. Kuksikas iš toliai 3 taškai. Čia yra taip už svečiams iš prienų 50% taiklumų meta metimus ir kol kas ir vėl. Tad nemaža prienų komandos trenerio postė. Čia Lietuvoje. Darylas Duala. Čia Giovanas Durhamas. Ten kur kas žemesnis Vytenis Čižauskas nusiemė kamuolį nuo Giedriaus Stankevičiaus. Darylas Duala. Tai yra. Ir pelno dar du taškus. Jau 10 jo sąskaitoje Giovanas Durhamas. Stanavičiaus auklėtinius spurtas. Paulius Murauskas iš kampo, 3 taškai. Mažina 9 savo metimų. Na, vieną turbūt tik galima sakyti pataikė. Du dėjimus matėme, Giedrius Bergaudas. Ir tuos savo laiku praleistų ant parketo Mantvydas Staniulis. Anai Čižauskas. Duala per Giedrius Stankevičių. Tokia kosmetinė čia Giedrius Stankevičius gynyba. Duala. Nu ir vėl turi erdvės atakuoti krepšį čia Duala ir jie naudojasi. Ir vaizdas išties primenantis pirmasis komandų tarpusavio rungtynės. Bet į Lietuvos krepšio lygoje čia. Ir toliau rezultatas lygus. Drapolas Ivanauskas. 3 taškai labai svarbu. Prie jo aukštesnis Giedrius Stankevičius. Canka drąsiai atakuoja krepšį iš tolimos distancijos. Ir pataiko Abramo kartu su Atlantos Hawks vasaros lygos komanda. Danielius Leverinavičius iš kampo. 3 taškai. Darylas Duala priima kamuolį. Sudėtinga metimą išmeta prancūzas, taškų nėra ir triumfuoja čia prienų Labas Gas krepšininkai. Iškovoja pirmąją savo pergalę šį sezono oficialiose rungtynėse.